Europos šalyse vykstantis iš ankstinis balsavimas referendume dėl Turkijos konstitucijos pataisų neapsėjo be incidentų. Prie Turkijos konsulato Briuselyje susirėmė prezidento Recepo Erdogano šalininkai ir priešininkai. Keli žmonės buvo sužeisti. Pasak belgų žiniasklaidos, Erdogano valdančiosios partijos rėmėjai subadė 3 kurdus. Sunkiai sužalota ir vyresnio amžiaus moteris. Galiausiai policija sugebėjo atskirti priešiškas stovyklas ir suvaldyti padėtį. Referendumas Turkijoje vyks balandžio 16-ąją. Jame turkų bus prašoma pritarti prezidento galių išplėtimui ir premjero posto panaikinimui. Iš ankstinėme balsavime iki balandžio 9 dienos dalyvauja Belgijoje, Austrijoje, Danijoje, Prancūzijoje, Vokietijoje ir Šveicarijoje gyvenantys turkai.